paliašų kėdė yra. Toks pat jau paliašų, tai vos neka puėšų. A, vos puėšų me. Nu da, pat jis pat į dagirną gaurę, tai pat mūdėtų. Gerą pakar gavo, ką ne? Į dagirį pat į barą negavo. Alta ba takpita gore saida. Nu rora čekam de nu ista ba tu to to rešave ya. Ha nu tia ut ta dvano ta pa yoge ne shikate. Ha u kana. Os male chakar ra ke? Alta le os chakar dar ko ma ara. Uzo ma kana. Her de zide le go ku chama ko ti terana ko ni shi. Ya ra mala ka de yare gam de shi ni ma gir war ka dakka ta ki de gir de ha. Ha. I gasa ta ki. Reikia pamatė ramos to padėti. Ele é canoçudo, ele é cada vez mais humano, mas tem um escritório.